Juoda katė ant kelio. Taip. Nuotykiai. Aš važiavom iš kelio. Važiuosi viską? Can do it with that car milking bicycle. It means you can do it with you. Kai ką rodo? Arba kai ką užsimeti palidovinę nuotrauką ir matai rudą liniją. Pagėjai, dabar išgersim ir važiavau nesaugiai, bet čia taip, šaunu radau, tai dabar važiuosiu žaidys. Ir važiuosiu irgi. Pala, sutepti reikia headseto lokautą. Bendai. Uždaro šią dulkį nesikrausiu. Kaldėdė, bro, aš gravel mode. Mum reikia biškį į viršų bent jau. Kamu pasidalinti. Va. Ai, jų jūrt nuėvos. Jau jūrt nuėvos.